Dešimtoji dalis – šešėliai ir šviesos. Kai ateis toji tiesos dvasia, jūs jį ves į tiesos pilnatvę. Dvasia veda į tiesos pilnatvę apie save ir Dievą. To vaisius – tikras nuolankumas. Šventoji Teresė sako, maščiau, kodėlgi viešpat yra toks didelis draugas šios nuolankumo darybės ir supratau. Dievas yra visa tiesa. O būti nuolankiu, tai vaikščioti tiesoje. Vaikščioti tiesoje reiškia būti autentiškas, pažinti save, priimti ir mylėti save tokius, kokie esame. Jei taip darysime, būsime laimingi ir dėkosime Dievui, kuris visada mus priima ir myli tokius, kokie esame. Pernelyg dvasiniams žmonėms būdinga klaida žiūrėti į save per daug rimtai. Jie nuliūsta, jei nesugeba nugalėti savo trūkumų. Malda kaip draugystė su Dievu yra ilga kelionė į savo būties gelmę, o to pačiu ir į dieviškosios būties gelmę esančią mumyse. Šiai kelionė vadovauja dvasia. Čia, jei esame atviri dvasiai, grūva ego pastatyti fasadai ir jų vietą užima tiesos šviesa. Atrandame iki šiol nepažintas gyvenimo sritis ir aspektus, savo šešėlius. Ir šviesas. Dvasia su begaline meile, be jokio priekaišto, atskleidžia mums tamsius užkabarus, esančius mumyse, į kuriuos niekuomet anksčiau nenorėjome pažvelgti. Net nedrįsame to daryti. Dvasia parodo varganumo, skurdo, melo, gelmes, apie kurias nė neįtarime. Šventosios dvasios šviesa atskleidžia ego, nuolat siekiančio save iškelti žaidimą. Dvasia išlaisvina mus iš baimės, iš kalties, iš asmeninių troškimų ir ambicijų. Žodžiu, išlaisvina iš ego. Tuo pačiu, mus moko būti autentiškesniais, priimti ir integruoti savo šešėlius, kuriuos anksčiau neigiame, esant arba jų nepažinome. Juos priėmus, šešėliai tampa malonės šaltiniais, praturtinančiais mus pačius. Ir daugelis žmonių. Šešėliai – tai tokie bruožai, kuriuos gyvenimo eigoje buvome priversti užslėpti arba nusprendėme atmesti, manydami, kad jie netitinka mūsų gyvenimo projekto. Šešėliai atsiranda dar vaikystėje, tuo pat metu, kaip ir mūsų ego, kuomet kiti mums sako, ar mes nesąmoningai savo sakome, turi būti toks, o ne kitoks. Štai toks aš esu. Šešėlis – mūsų aš. Užspausta mūsų būties dalis. Tai dalis, dalys ar aspektai neišgyventi mūsų gyvenime. Todėl nepažįstami. Tai susitelkia pasąmonėje. Jei to neišspręsime ir toliau veiksime vedami šešėlių, komplikuodami savo ir artimo gyvenimą. Visi turime tamsias vietas, atmetus tarsi svetimus bruožus. Taip jau mums nutinka, kad tuos pačius bruožus įžvelgiame kituose, mat nesąmoningai juos projektuojame. Tai mus stebina, piktina ir erzina. Suaugę žmonės po gerbiamo ir gero aš kaukę gali slėpti įvairiausias neigiamas emocijas. Pavydą, gėdą, kaltę, gašlumą, išdidumą, pyktį, agresiją ir taip toliau. Netgi polinkį žudyti ar nusižudyti. Šešėliai projektuojami kasdienėme gyvenime. Net nepažindami savo šešėlių, juos projektuojame į išorę. Ir matome juos atsispindinčius kituose, kaip sako Jėzus. Matai krislą savo brolio akyje, o nepastebi rasto savojoje. Turime labai gerą būdą, padedantį aptikti šešėlį mumyse, ištirti savo reakcijas į kitų elgesį ir kylanti per nelyg didelį pyktį. Gali būti, jog kritikuodami kitus, į juos projektuojame tai, ką atmetame savyje, savo šešėlį. Ta mūsų aš dalis, kurią užspaudėme ar atmetėme,
sutikta kitame žmoguje mums sukelia blogą savijautą ir konfliktą. Todėl tai vėl atmetame. Kitas labai vertingas šešėlio atpažinimo kelias yra žvelgti į aplinką, kurioje augome. Prieš eilę metų puritoniškoje kultūroje idealiam įvaizdžiui išlaikyti buvo nepriimtina reikšti intimus jausmus, tokius kaip meilumas, bučinys, ašaros ir taip toliau. Šis užslapinimas tapo šešėliu, ribojančiu mūsų laisvę, stabdančiu mūsų asmenybės augimą ir komplikuojančiu mūsų santykius su kitais. Kuomet du žmonės įsimyli kiekvieną jų, traukia tai, ką mato kitame, tai, ko trūksta jam pačiam, tokiu būdu papildydamas tai, kas jame pačiame yra užspausta. Tuo norima pasakyti, kad iš dalies žmogus įsimylė savo šešėlį. Todėl tai, kas iš pradžių traukia, vėliau gali tapti konflikto priežastimi. Taip formuojasi tvirtos, nelankščios nuostatos, nes bendravime nepriimto šešėlio srityje. Pagal kurie planą, moteris ir vyras vienas kitą papildo. Iš čia kyla abipusis potraukis. Moteris įkūnija artumo, švelnumo, meilės, intimumo poreikį. Vyraujantis moters bruožai – tai intuicija, užuojauta, polinkis padėti ir taip toliau. Vyras yra labiau racionalus, rezervuotas individualistas ir nerūpestingas. Jam reikia asmeninio atsitraukimo ir erdvės. Lyčių skirtingume slypi didžiausios kliūtis ir tirščiausi šešėliai. Tad poros gyvena kupinos nesutarimų, kurie kartais baigiasi smurtu. Išeitis – pripažinti, priimti ir integruoti savo šešėlius. Nepripažintas šešėlis – pavojingas priešas, streso dalis, greunanti santykius su artimais ir žmonėmis. Kai jį pripažįsti, priimi ir integruoji, jis tampa draugu, praturtinančiu ir sustiprinančiu santykius su kitais. Jungas paprastai sakydavo, kad šešėlyje slypi 90% gryno aukso. Jo nepripažindami ir nepriimdami prarandame didelę dalį mūsų galios. Išminties dvasia visų pirma skatina savyje pripažinti šešėlį, nenustembant ir juolab nekaltinant savęs. Jį pripažinus, kaip svarbią mūsų gyvenimo dalį, auga mūsų pačių pripažinimas. Tampame supratingesni, užjaučiantis kitus žmonės.